Jei žmogus myli, iš karto kuria santykius, skambina telefonu, susitinka, parašo, trokšta išeiti. Visa tai daroma iš meilės, kuria esminį santykį. Misionieriškumas, jei gimsta iš tikėjimo ir meilės, yra santykis. Kalbėti apie tikėjimą reiškia grįžti prie Dievo iniciatyvos. Vatikano antrojo susirinkimas sako, kad Dievas kalba žmonėms kaip draugams ir kviečia į vienybę su savimi. Man labai patinka šis Dievo kaip bičiulio įvaizdis, nes juo norima pasakyti, kad žmogus per visą istoriją, nežiūrint visų nuklydimų, ieškojo Dievo, kurį galėtų pažinti ir užmegsti bendrystę su juo. Questo Dio che va alla ricerca di lui. Misijos prasmė yra parodyti žmogui Dievą, ieškantį žmogaus. Mes galime apibendrinti misionieriškumą kaip tikėjimo pasiūlymą, kuris kyla iš Dievo, mus pasitinka savo Sūnuje Jėzuje Kristuje ir atsiduoda žmogaus laisvei. Dievas neprimeta save, bet pasiūlo. Žmogaus laisvei tenka daugiau ar mažiau priimti šį Dievo pasiūlymą. Tame glūdi misijos ir misionieriškumo šerdis. Kalbant šiandien apie pakrikštytuosius ir išsiųstus, reiškia, kad kiekvienas pakrikštytasis savo asmeniniu liudijimu, malda ir netgi auka savo mažojoje misijoje gali būti šio pasiūlymo, kurį Dievas nori suteikti kitam žmogui, įrankiu. Misijo ad gentes ir Jėzaus Kristaus prisikėlimas, kas ir yra bažnyčia, kviečia į atsivertimą visus vyrus, moteris, tautas, dialoge su įvairiomis kultūromis ir religijomis. Būtent todėl, kad tai yra dieviškasis gyvenimas, kurį gavome, jį ir duodame. Tai ne produktas, kurį reikia parduoti, bet dieviškasis gyvenimas, kurį privalome skelbti visiems ir visur, laiku ir nelaiku. Ci troviamo mai prossimi al mese missionario voluto dal Papa Francesco. Artinasi popiežiaus Pranciškaus paskelbtas misijų mėnuose spalio mėnesį. Misijų mėnuo gimė iš dokumento Maximum Illud, kurį popiežius Benediktas XV parašė prieš 100 metų. Popiežius rašė 3 paprastus dalykus. Pirma, ko jis troško tame laikmetyje 1919 metais iškart po Pirmo pasaulinio karo, kad bažnyčia atnaujintų savo misionierišką užsidegimą. Kad tai paliestų ne tik pašvestojo gyvenimo institutus, bet kad tam įsipareigotų ir visa bažnyčia. Antra, tai evangelinis misionieriškumo perkvalifikavimas. Tai reiškia neprimesti kultūrų, materialinio suinteresuotumo, bet skelbti evangeliją. Trečias labai įdomus dalykas, kad privalu atsisakyti bet kokios suinteresuotumo formos. Nepamirškime, kad tai buvo laikas, kai pasaulis buvo pasidalinęs į galingas kolonijas ir labai dažnai evangelija buvo naudojamasi taip pat ir kolonizacijai. Popiežius norėjo sutraukyti šiuos saitus ir atnaujinti laisvą bažnyčios misionieriškumą. Popiežius Pranciškus taip pat prašo 3 pagrindinių dalykų. Pirma, esminė misionieriško įsipareigojimo prigimtis – tai įsipareigojimas ne tik pašvestojo gyvenimo nariams ar atskiriems asmenims, bet visai bažnyčiai, kuri turi atnaujinti misionieriškumą.
Popiežius apie tai kalba remdamasis ne tik šimtmečio dokumentu Maximum Illud, bet ir Vatikano antrojo susirinkimo įvykusio prieš 50 metų nutarimais. Popiežius Pranciškus sako, meldžiu ir prašau jūsų visų, atnaujinkite savo misionierišką įsipareigojimą. Antras dalykas. Misionieriška veikla yra kiekvienos bažnytinės veiklos paradigma. Jie remiasi visa mūsų patikrinta ir duodama pasauliui veikla. Trečias dalykas. Visos bažnyčios, vyskupų konferencijos, parapijos, vyskupijos ir visos kitos grupės bei bendruomenės privalo įsipareigoti nuolatiniai misijai. Tai reiškia, kad nėra jokios veiklos, kuri nebūtų susijęta su misija. Štai tie trys elementai, kuriuos popiežius pastoviai pabrėžia ir nurodo mėnesį, per kurį mąstysime ir melsimės, kad šiandienos bažnyčia, kaip kad jis svajoja ir dažnai kartoja, būtų tikrai misionieriška ir tarnautų pasauliui. E quindi sia al servizio del mondo e della Chiesa. Esorto tutti a vivere la gioia della missione. Kviečiu visus išgyventi misionieriškumo džiaugsmą, liudijant Evangeliją savo aplinkoje, kurioje kiekvienas esame ir gyvename. Tuo pačiu esame kviečiami meiliai, konkrečia pagalba ir malda palaikyti misionierius, kurie išvyko skelbti Kristaus tiems, kurie dar jo nepažįsta. Noriu priminti, kad 2019 metų spalio mėnesį trokštų paskelbti ypatingų misijų mėnesių, kad bažnyčia užsidegtų naujų atgentės evangelizacijos veržlumu. Ta diena, kada liturgija mums primena popiežių Joną Paulių II, popiežių misionierių, paveskime jo užtarimui bažnyčios ir pasaulio misiją.